kaip mes turėjom pataikyti, taip varžovai pataikė. Aš net nemačiau dar statistikos, neužmečiau akį, bet mes ruošiamės kad, ir matėm, kad Neptūnas pralaimėjo, Kolinsas, Devojai gali bet kokius metimus mesti, logikos tokio trūksta, kokius jie metimus meta. Ir vyrams sakiau, čia nereikia išeiti kaip klasikinis, ten toliau atsitraukė, 1,5 metro nuo tritaškio. Tai šitos dalykus reikia įsidėti, nes paskui gyvenimas labai skaudžiai baudžia. Iš kitos pusės reikia pasakyti, kad jiem ir gana sėkminga diena. Sakysim, jeigu Jomantas ar Danisevičius su visa pagarba jiem tikrai nėra prie tų tritaškų metikų lyderių, bet jie šiandien pataikė. Danisevičius ypač pabaigoje tai labai svarbius tokius metimus. Buvom liktai sugrįžę, išėjom į priekį, viskas normaliau, reikėjo sužaisti. Labai nepatenkintas, kaip dideli žmonės žaidė, kažkaip nekomandiškai, nei gynybos necementavo, nei polėjom tie mūsų metikam, kad pastatyti geras užtvaras. Vis kažkur papuldavom ten į varžovų ar vaidybą, ar meistriškumą, kažkur, kur nereikia. Mes gaunam pražangas, mes įspėjimus gaunam. Labai apmaudus pralaimėjimas. Na, pirmame kelinėje tik 4 taškus pelnėt, kas nutiko ten rungtynių pradžioje? Nežinau, aš pasakiau vyram, kad mes rytoj renkamės ir atsisuksim įrašai ir pasižiūrėsim, kas čia tai buvo. Tikrai stengiamės žaisti, aš žinau, aš suprantu juos, jie irgi žmonės yra ir žino, kad tokia situacija, pralaimėsim, būsim paskutiniai, kad juos veikia ta psichologiškai ir labai sunku, praeitą rungtynę sakiau su Lietkabeliu, labai sunku, aš juos turiu suprasti, negaliu vien tik tai diktuoti ir bausti, kaip sakyt, šaukti ar dar kažkas. Aš aiškinu situaciją ir tikrai nebuvo jokios tokios įtampos, kad kažką mes sugalvojom kitaip ir jie susimaišė, dar kažkas sakiau, kai tik žaisti daug paprastesnį krepšinį ir kur akcentai, jeigu 3 paprastus pasakai, tai sakau, bent 2 atsimins, tai tokie akcentai, kad mes norim po krepšių daryti, ar mes norim žaisti ten pick and roll, ar mes norim išleisti metiką, nesudirbo niekas. Kevinas Hardy tik 2 metimus šiandien atliko per visas rungtynes. Ar netrūko iš jo tokios, sakykime, agresijos? Aš žinau, jis jau eilę rungtynės jau pametęs tą tokį žaidimą. Jis ir pataikydavo iš toli ir per treniruotę sakėm, tai ko tau reikia, mes jau čia keidį paleisim kartu su tavim, jisai tiek būna žaidėjas, o tu būk atakuojantis taip kaip per treniruotės aš tave matau. Kažkaip jam išsimušė iš ritmo. Tikrai mes nekeitėm, bet galbūt... Ar jis pats pradėjo galvoti, kad jis dabar gal ne pagrindinis bus įžaidėjęs, ar dar kažkas veikia. Nežinau, čia grinai psichologiškai veikia, mes jo nei nustumėm, nei ką nors uždraudėm. Aš iš vis noriu iš jo agresyvaus prasiveržimų metimo tokio, kad jį bauduotų, stabdytų, jis viską gerai daro. Kodėl jis taip sulėtėjęs ir žaidžia kažkaip neišmintingai, tai man sunku atsakyti. Ar galima pozityvesnių dalykų laikyti Eimantą Stankevičių? Jau 2 rungtynės iš eilės taip visai neblogai atrodo. Taip. Labai norėčiau, kad atsirastų dar vienas žmogus, kur domintų ir mus, ir kitas komandas. Gal sugebėsim išsaugoti, gal nebepagrieps iš mūsų, bet mums trūksta tokio žmogaus ir aš džiaugiuosi, kai jis vaikinas gandrasiai atlieka tai, kas jam liepimą arba pasitikimą. Žinot, reikia turbūt pradėti nuo Šiaulių, nuo Šiaulių arenos, nuo Šiaulių žmonių, kad visą laiką čia yra sunku žaisti, atvažiavus, visą laiką komanda užsivedusi. Bet iš kitos pusės ir džiugu, nes tie žmonės, kurie palaiko komandą, jie supranta krepšinį. Ir iš tikrųjų, jie pergyvena ir savo komandą, bet jie supranta, zdami krepšinį, jie aplodismentų duoda į priešininko komandą. Tai čia toks jausmas, kurį aš jaučiu visą laiką atvažiavęs čia į Šiaulių areną. Kas liečia pačias varžybas, tai mes prieš pačias varžybas turėjome, sakysim, keletą problemų, negalėjo visą komandą treniruotis kartu, turėjom peršalysių žmonių, bet žinot, kada važiuoji ir tau reikia žaisti, laimėti, vyrai tikrai turi tuos apatinius dalykus, kaip mes sakom,
Ir visi šiandien kovojo ir nesvarbu, vienas geriau sužaidė, kitas blogiau, bet žaidėme kaip komanda. Jeigu pažiūrėtume statistiką, tai kai kuriuose komponentuose mūsų statistika blogesnė, bet tas kovingumas, kuris buvo aikštelė, aš manau, mums ir davė šansą, kad mes laimėtume. Komandoje Petras Rakičevičius debiutavo, kaip jo pasirodymas? Įsivaizduokit, kad žmogus atvažiavo, pasitreniravo pusantros treniruotės ir reikia žaisti. Tai kiek jam galvoje visokių yra dalykų. Bet aš skaitau, kad jeigu 5 balų sistemoje jam rašyčiau pažymį, tai aš jam parašyčiau 4. Tikrai. 4, netgi galėčiau pliusą pridėti. Todėl, kad vis tiek tiesiai iš laivo, sakysim taip, ne, išmokti kiek sistemų, viskas vis tiek galvoje maišosi. Bet jis ne tik, kad normaliai žaidė polime, bet jisai visai neblogai gynėsi, pasakysiu. Pasėmė tokius lemimus kamolius, iš pokrepšį įmetė. Nu, padėjo mums šiandien, sakysiu. Geibas Devau taip pat vis geriau ir geriau atrodo, kiek jis dar gali. Žinot, labai gerai yra taip, kad šiandieną sužaidė Čionsi kiek blogiau, bet jisai davė asistų daug, davė labai daug komandai naudos ir ne visada reikia žiūrėti tuos taškus. Bet gale, kada tikrai mums jau reikėjo įmesti, ėmėsi ir žmogus ir padarė vėl asistų ir įmetė. Bet žinot, kada žaidi krepšinį ir vienas žaidėjas stabdo dviese, tada atsidaro galimybė kitiems žaidėjams. Ir mes dabar šiai dieną jau galim pasakyti, kad turime vienu žaidėjų daugiau, kuris gali mesti į krepšį. Ne tai, kad mesti, mes mesti turbūt visi mokame, bet turim vienu žaidėjų daugiau, kuris gali mesti. Ir kada gaunasi tokia gynyba, tikrai labai sunku surotuoti visus žaidėjus, kad neleistum žaidėjų išmesti laisvam. Ir labai džiugu, kad jis po tokios sunkios traumos, ten turėjo porą varžybų, net pykomės mes su juo, žinot, kad žmogus taip sunkiai įeina į tą formą. Bet, sakysim taip, paskutinės 3 varžybos jisai žaidžia aukštumo ir jaučiasi, kad su kiekvienom varžybom geriau ir geriau.